Audrius Bačiulis žaidžia savo telefonu. Ir čia yra momentas, kai mes viens kitam sakom Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Sveiki. Sveiki visi ir dar kartą atsiprašom dėl techninių kliūčių. Mes vėluojam, mes žinom, kad kai kurie iš jūsų mūsų už tai nekenčia žiauriai, bet mes būsim geresni. Kaip ir rašėm Patreon'e, aš šiandien pats skambinau Tomui Baranauskui ir paprašiau, kad jis su jo žmona irgi istorikė Inga Baranauskinė sutiktų sudalyvauti pas mūsų laidoje apie litvinizmą. Aš nebejoju, kad bus įdomu, bent jau man tą temą yra pastruomentu. Taip, aš norėjau pagalėti apie Tapiną, apie Andrių Tapiną. Andrius Bačiulis, Audrius Bačiulis, leidęs savo yra nelabai draugiškų demaršų Andrius Tapino atžvilgiu. Ir aš šito vietoj noriu priminti, kad Andrius Tapinas buvo tas, kuris, kai pasirodė Bačiulis Ramanauskas, buvo pats pirmas ir kokas vienintelis, kuris pasakė, remkit juos. Remkit mūsų lietuviškus patronus, patreonus. Ir jeigu jums gaila dolerio mums, supras, Andrius Tapino Laisvės TV, tai duokite dolerį Algiui ir Andriui. Ir aš šito niekad nepamiršiu, Andriui, ir ačiū to labai už tai. Ir aš manau, kad Audriaus Bačiulio, vadinkim, emocingi užvažiavimą ant tavęs dėl to, kad mūsų patronų kiekiai fluktuoja, nėra skanus ir aš... Man labai dėl to gaila ir aš jį bariau, bet čia yra jo nuomonė ir aš manau nuoširdžiai, kad Laisvės TV, kaip ir sakiau, kažkada pas ten renginiai, tai yra naujas sąjūdis, aš taip iš tikrųjų manau, su visais savo trūkumais, kurių jūs turite mažai, garsis tai yra klaikus, bet visa kita pas jūs yra gerai ir aš jūs visada palaikiu ir palaikysiu. Andriau ir Andriaus Hebra. Gerai, o dabar mes pereikime... Palauk sekundę, aš nebaigiau. Tu iš nebaigiau. Nu, klausom dabar jūs buvai. Pirmas dalykas pas tave, čia žiauriai drėgmės daug, aš visą šlapęs. Aš matai garino drėgvę. Jo. Antras dalykas, supranti, klausyk, jeigu užvažiavimu laikyti tai, kad aš informuoju mano Facebook'o skaitytojus, kad mūsų patronų kiekis aplenkė Andriaus Tapino patronų kiekį, tai tikrai nėra užvažiavimas. Lygiai nėra užvažiavimas. Tu tą darinę skaniai, nu, priešiškai. Nemalonai. Jeigu aš pasakau, kad man įdomu ir aš bandau suprasti priežastis, kodėl Andriaus patronų kiekis taip krito, tai čia vėlgi nėra užvažiavimas. Ir trečias dalykas supranti, na, Andriui Tapinui, kuris kada jis savo laidose guldė mane į lovą su Bartašiūnaite, ten visokiai salė... Čia jau jūsų asmenė, reiškia. Ja, pranti, nu, nereikėtų, supranti, pykti, žinai, kad gaunama šiek tiek atgal. Išsėmėm šitą. Andriau, aš stovim, jis ne. Gerai. Ja, aš irgi, man patinka, ką jisai daro, supranti. Rimtai patinka. Ne, tai ne, pats tas dalykas išsukimas alternatyvos YouTube'inės televizijos iš tikrųjų didelis dalykas, ką jisai padarė. Čia, ką jis daro čia, su visuomeniškumu, jo važiavimą į provinciją. O šitas vat, Social Justice Warrior, tai čia yra, atsiprašau, pornografija. Būti Social Justice Warrior pagal savaime per se nėra blogai. Blogai, kai yra perlenkiama. Mes su tuim esam Social Justice Warriors. Žinai, mus gali kaltinti bet kas. Bet mes neimam Europos komisijos pinigų. Aš nežinau šito aspekto. Ar yra blogai, kad jis gauna Europos komisijos pinigus? Sprendė, tie gal, pinigai... Gal mes norėtume irgi gauti Europos komisijos pinigus, mėlai jos simtume. Tie pinigai vis tiek ateina per vyriausybę. Na ir kas? Nu ir nieko. Čia savaime blogai tu turime? Ne, tai nėra savaime blogai, bet jeigu jau tu skelbėsi, esi visiškai nepriklausomas visuomenės ir politikų kritikas, tai nuo pinigų, kurių skirstime dalyvauja vyriausybinės organizacijos, reikėtų susilaikyti. I need a drink.